Gerą rytą, dabar yra 6:06 ir pradedam savo pirmąją istorijoje varžybinę dieną su keturračiais. Tai pirmas dalykas, dabar judam pasimti Ciongo mobilio su pakrautu madu. Susitikrinam viską pagal checklistą ir viską pasėjom, kas yra būtina varžybom, ko reikalauja reglamentas ir ką patys nusprendėm, kad reikia pasimti. Tai visas šitą susitikrinam ir pradedam tuomet judėti, nes kiek žinau, kolegos iš Vilniaus jau yra išjudėję, tai sakė anksčiau, tai reikia ir mūsų nepasišiukšlinti, taip kad praleisit šiandien dieną su manim. Ciongo mobilis užkurtas, išjudam iš Kauno, kadangi motas jau buvo vakar pakrautas, tai šiandien tik pusę užsikurti ir pradėti judėti, taip kad viskas paruošta, padaryta, lekiam ir dalyvaujam. Technikinė praeita, GPS užmontuotas gerai, viskas veikia, laukiam starto laiko. Mūsų startas 10:41. Keliaujame į briefingą. Reikės Libiotkių. Čia vėlgi priklauso, kaip jūs rinksitės, nes, pavyzdžiui, dujotekis. Jis yra platus. Tai va, tai dviračių, kaip jūs manat, kuo daugiau, keturračių ar enduro? Čia visada būna dviračių. Tai dviračių kol kas nėra šansų perspėjau. Administracija priklauso ir jūsų starto pozicija. Ar mes turime moterų? Taip, mes turime net 4. Šitą? Ai, nu tu kad точно. А это grįžimas. Pas mane užsisuka va čia. Va šita, man atrodo. Nu ką, pradedam veiksmą.
Taigi, žvelkim, kaip motociklas pats laikosi po visų šitų varžybų ir kas jam buvo padaryta, kad galėtume važiuoti būtent enduro ralyje. Tai pagrindiniai reikalavimai tai, kad būtų išvestas pliusas minusas tiesiogiai nuo akumuliatoriaus, kadangi čia jungiasi trekeris, jisai fiksuoja visą pravažiuotą maršrutą ir jeigu reikia ir baudas, kadangi buvo ir ruožų, kuriuose reikėjo važiuoti numatytų greičių, tarkim maksimalus greitis 45, tai būtent trekeris fiksavo visus šitos dalykus ir jeigu būtume mes viršiję tą greitį, keliauja baudos. Toliau pats pajungimas tai buvo tiesiai nuo akumuliatoriaus, pliusas minusas. Kalbant apie naudojimąsi gervę ir panašiai, tai buvo reikalingas stulpas, kadangi gervė, jeigu kabintume tiesiogiai prie medžio, gali medį pažeisti. Tai tam vežėmės kartu ir stropus, tai buvau pasiėmęs kelių, tai yra vienas po metro, kitas po 2 metrų. Jeigu įvertinus pagal situaciją būtų galima pasinaudoti, pačioj lietuviai buvom įsidėję įvairiausių įrankių, pagrindiniai dalykai, saugikliai, zeteškės, dakteipas, įrankiai, kažkas, jeigu atsisuka, prisiveršti ir panašiai, bet visiškai nieko neprireikia. Kaip išvažiavom nieko nepanaudoję, taip ir grįžom. Viskas buvo savo vietose. Kalbant apie mūsų komandos numeriukus, tai visada turėjom 3 numeriukus, tai vienas turės virtutis ant šalmo nugarinės pusės, tada vienas ant motociklo kairės pusės, tai yra čia, vienas ant motociklo priekio, tai čia jau nuo vėjo, nuo puro ir visų kitų dalykų liko tik maža dalis. Apžiūrėjus keturratį, tai kažkokių pažeidimų nematom, granatų gumų nesuplėšim, tik aišku purvo galbūt sruoto yra visų prisirinkę, tai bus ką veikti viską išsiplaut. Taigi, chebrytė, visada video pabaigoje turi būti apibendrinimas, ane? Kaip sekėsi, ką galėjom padaryti geriau, ką galėjom blogiau padaryti. Pirmas dalykas, tai technika atlaikė, viskas gerai, niekas nelūžo, išsiplovėm, nusėmėm visas apsaugas, tai, viskas yra ledelis. Tai kaip jau ir minėjau, buvo 4 greičio ruožai, tai 1 ir 3 buvo tas pats, ir 2 ir 4 buvo tas pats. Jeigu žvelgtume į rezultatus tik greičio ruožo, tai 1 greičio ruože buvau 4, tada 2 greičio ruože 3, 3 greičio ruože 1, 4 greičio ruože 3. Jeigu žiūrėtume bendrą būtent maršruto veikimo trukmę, tai sėdim 2 pozicijoje. Jeigu žiūrėtume visiškai overall, tai reiškia tiek greituminio ruožų, tiek bendra ralio trukmė, tai esam 4 vietoje. Tai nuo 3 vietos atsiliekam apie 13 sekundžių, tai paminėsiu, kad 3 vietą taip pat užėmė Lonsino atstovai iš Vilniaus. Paminėsiu, kad nesam profesionalai, apskritai varžybose dalyvavom 1 kartą, tai buvo tų naujų kartų vadinamų tiek su motociklu paruošimu, laidai, atrodo elementarūs dalykai, bet kai nedarai tokių dalykų kiekvieną dieną, tai gal iškyla klausimų, ar čia gerai bus, negerai, praeis ar nepraeis, bet viskas easy, viskas lengva. Apskritai žiūrint į visas varžybas, tos varžybos padeda pažvelgti ne tiek, kiek tu pats iš savęs gali, bet galbūt ką ir gali technika. Tai ką ir įrodėm, kad būtent Lonsino vairuotojai užsilipo ant pakilos, atėjo atsiėmė prizus, tai technika važiuoja ir gerai važiuoja, labai daug kas priklauso ir nuo vairuotojo, tad vien tik pliusai.